Pirmą kartą su Dalia susitikome užpernai pavasarį. Tuomet moteris, neseniai palaidojusi vyrą ir jau keletą metų kovojusi su ją alinančiu 4 stadijos vėžiu, dar turėjo jėgų, norų ir svajonių. Ji nei minutei nebuvo susitaikiusi su savo diagnoze ir vis tikėjosi, vylėsi, kad jai dievulis atseikės dar bent 14 metų. Tiek, kad spėtų užauginti vaikus. Va dabar, kaip su ta liga, aš kažkokį kvailą pagreitį pagalvoju. Man visko, ne visko reikia, aš ką žinau. Sakau, aš tada sakiau telefonu, kad aš iki trečiadienio gyvenu. Dabar gyvensiu iki rytojaus, kad aš nuvažiuosiu pasidaryti ant tos vaistus susileisti. Paskui gyvensiu iki 21, kad man reikės nuvažiuoti pasidaryti pas tą onkoginekologę tyrimus. Va taip, kažkaip ir kažką norisi vaikam palikti, kad nusėgi su saulėmi gyventi. Kokią prašyčiau? Žinau. Dar 10-15 metų pagyvent, išsimokėt skolas ir kad vaikai liktų normaliai, galėtų ramiai savo gražiai. Turėtų bent jau kur gyventi ir viską. Leisiu savo dar 15 taip metų pagyvent kokią, kad galėčiau kažkiek vaikam dar bent jau šitos mažiukus kažkiek pakelt padėti. Nes be manęs jie nieko neturi. Deja, moteris kasmet vis labiau silpo. Šeima skurdo, nemenkos išlaidos vaistams, slaugos priemonėms, namuose trūko būtiniausių dalykų. Dalia vis dažniau pagalvodavo, o kas, jeigu gyvenimas susiklostys priešingai nei ji tikėsi. Dalia nieko neturėjo, tas skurdas, kurį aš pamačiau atvažiavusi čia, į tą šeimą mane labai pribloškė. Jinai turėjo tik tai didelę motinišką širdį. Ir jinai glaudė tuos vaikelius prie savęs. Mes kartais žmonės turime gražius namus, turime spintas pilnas rūbų, bet mes jaučiamės kartais tokie nelaimingi. O jinai buvo laiminga, jinai taip džiaugiasi, jinai sako, rašo mums Facebook'e, įsivaizduojate, daviau Vietukui nueiti pinigėlių nupirkti grietinės. Jis parnešė man bananą ir vieną rožę. Jis nupirko grietinę ir parnešė man rožę. Jis mokėjo džiaugtis tokiais mažais atrodytų džiaugsmeliais. Suprantate, jinai labai kabinosi gyvenimą. Tie vaikai buvo tarsi siūlelis. Ir štai jinai 25 rugpjūčio, jinai rašo, paskutinis jos įrašas buvo toks Facebook'e. Mąstau, ką gero ir gražaus galėčiau jums parašyti. Ir nebeturiu jausmų. Turbūt artėja pabaiga. Paskutinę vasarą Dalia daugiau laiko praleisdavo ligoninėse nei namuose. Vaikai nė nenujautė, kaip smarkiai silpsta jų mama. Tiesiog buvo įpratę, mama serga. Ji labai pergyveno ir su ja kalbėjom, sako, aš mirsiu, tai žinau, kad jau man nėra kur daugiau. Bet sako, kas laukia mano vaikų? Labai už vaikus pergyveno. Nu taip. Na, kaip nuotaikos mergaičių buvo, sakykime, vasarą, paskui Liepą, rugpjūtį, kai iš tikrųjų mama labai silpna buvo ir kai, suaugę jau jautė, kad turbūt, kad nebegerai bus. Jos netikėjo, aš jas bandžiau kažkaip tai paruošti, taip nežymiai, kad mamai sunku, kad taip, kad jūs klausyt turit, nebėkit į tą lauką, vasarą pagundų daug į lauką, norisi nebėkit į tą lauką, pabūkit su mama. Jos atrodė, kad mama serga ir dabar sirgs, nesvarbu, kad blogiau. Jei buvo pirmus metus, kada buvo, jei labai irgi blogai buvo, nei lovoj. O po to pasitaisė, 2 metais jau ir plaukai ataugo, ir visai ir paeit galėjo, ir šiaip ir taip. Ir jom atrodė, kad ta krizė praeis ir vėl mama bus tokia, kaip buvo. Jos nesitikėjo. O Dalia sukandusi dantis kentėjo. Jinai bandė būt žvali, bet kada jau būdavom dviese, kada aš vis tiek jau matydavau, tada jinai prisipažindavo, kad ji bloga labai. Ji netgi iki pat mirties. Jinai baisus skausmai buvo, to kojų skausmai baisus ir nagai tie baisiai skaudėdavo visi, kaip kraujas eidavo grino žaizdos nagų buvo. Jinai netgi bijojo, kad morfijos neleistų, kad jinai, paskui gal, kaip negalės bendrauti, nuo morfijos jau daugiau ten žmogus mėgantis, tai jinai net gydytojai nesiskųsdavo. Mums pasakydavo, man ateidavo draugės, ten pasakydavo, jau kitą kartą sako, Jėzu, geriau mirčiau, jeigu tokius skausmus kentėčiau, bet ateina gydytojai, sako, gal stipresnių vaistų, gal ką leisti, jinai atsisakydavo.
kentėjo iš paskutinio. Labai didelius. Labai. Ja, kaip išpūtė paskui, nežinau, ir paskui ir atsisės jau nebegalėjo, ir nieko kojos kaip kaladės, kojos taip prieš kokius porą mėnesių pradėjo tinti taip, kad nieko neįsiaudavo. Batus tapkės tokias persipjovė ir įeina ir tai negali. Kiek kartų greitoje vežė, tai lipa iš lovos ir nukrenta ir pasikelt nebegali. Su neštuvais iš namų išveža. Nu tai ką įleidžia, vaistų biškį pabūna. Ir parveža vėl namo. Arba nuvežame į Kauną. Ir iš Kauno vėl namo. Būna, kad per naktį ją palaiko. Ir vėl iš ryto važiavam namo. Pakeitė į chemiją. Tai jau nebepadėjo, pradėjo plaučiuose, aš nežinau kaip ten vadinasi, ne plaučiuose, kepenyse tos žaizdelės vadinamos dėt, ją pradėjo pūst ir jį pakeitė chemiją. Matomai pakeitus tą chemiją, jinai visiškai netiko. Jinai plaukai buvo nuslinkę, nuėjo kojų nagai, rankų nagai, kojas sutinė buvo, rankos be nagai kraujuodavo siaubingai, kraujas pas ją blogai krešėjo. Būdavo pirštai prišti, perint per visą patalynę, per viską. Važiuojam į ligoninę, veža į Kauną. Kaune paskutiniu laiku jau ją nebepriimdavo. Jinai vis tikėjusi, kad rugsėjo 3 grįžčiau gydinti gydytoją. Ir tada jie paims. Nepriėmė, todėl, kaip žinot, ten mirtingumo nenori savo. Jau buvo aišku, kad jai su gydytoja, kad aš kalbėjau, tiesiogiai nepasakė, bet sakė, rugpjūtis jau blenimas mėnuo. Rugsėjo 1 mirė. Skaitau, kad gyvenime nėra baisiau, kad taip, taigi vaikai tėvus laidoja, o kada tėvui reikia laidoti vaikus, tai žinau, čia tragedija. Yra vienintelė dukra. Sunku net tai prisiminti. Aš priėjau į vaikus, radau, Jonukas nekalbantis nieko, bet jis toks nervuotas buvo, toks negeras. Padavė saldainis, kur močiutė perdavusi jam. Tai jis paėmė tas saldainis, mėtė ten grindų, kažkas tai vaikui darėsi, taip jautė. Verkė visi viską. Ir labiausiai tai jautriausiai tai Giedrė, Laima kažkaip gal savyje, nuo Giedrė sėdų kambarį, viena verkė ir sako, dievuli, kodėl toks negeras, paėmė tiek jau atbirti mamą. O paskui, kol laidojo, buvo sunkiausia, o namuose jau paskui po truputį apsiprašo. Jie šitokią netektį išgyveno. Taip, jie prarado savo mamą. Ir žiūrėkim, kaip jie dabar kalba apie mirtį. Dabar mes degame žvakę. Sūnelis vienas sako, žvakė mirs. Aš sakau, vaikeli, dariukai, žvakės sudega. Ne, sako, žvakė miršta. Mes nežinom, kas yra jų galvelėse, kas yra jų širdelėse. Jie 5, visiški našlaičiai, visi mokyklinukai. Privalėję suaugti ir išmokti daugybės dalykų per greit. O dabar šviesioji šios istorijos pusė. Mažiesiems broliams močiutė vis sako, dabar mama į jūs žiūri iš dangaus ir viską mato. Ir labai tikimės, kad mamos širdis rami, nes tai, kas šiandien vyksta jos vaikų namuose, tikri stebuklai. Tarsi pasakų aitvarai iš visų pusių subėgę svetimi žmonės ėmėsi padėti šiai šeimai. Tai, kaip vaikų buitis atrodė tada prieš keletą metų ir dabar, neįtikėtinas skirtumas. O močiutė Audronė tik skėsčioja rankomis ir sako, aš net nežinau, kam už visą tai turiu dėkoti. Iš tiesų, aš taip, kada taip paklausyt ir vertinti, ne, tą visą mūsų veiklą. Ir galvoju, asmeninio indėlio tai buvo labai nedaug. Čia pasisekė tai, kad aplink visur, kur kreipiausi dėl pagalbos, lydėjo mane labai puikus žmonės ir bendraminčiai. Kreipiausi į partijos kolegas, tai tikrai kas vieni lėšomis, kiti medžiagomis, treti darbais, ypatingai Algirdas, kuris, šioje vietoje vėl labai sutapo situacija. Žmogus iš Norvegijos, kuriame turi savo verslą, grįžo studijuoti į sesiją, tai mes, kaip sakome, jį ir prigrėbėm, taip. Ir dieną paskaitos, vakare darbai, tai taip tas 2 savaitės skirtos mokslui Algis skyrė
šios šeimos būto remontui. Kreipiausi į kolegas darbe, vėl vieną vakarą atvažiavom visi, dedam grindis, vėl nei vienas neatsakė. Kada pamatėm situaciją bute ir iš tikrųjų, kada jau šildymo sezonas prasideda, o dar net nėra radiatorių. Kreipiausi į Jonavos paslaugas, į direktoriaus pavaduotoją Edmundą Gedvilą, vėl jokių problemų. Atvažiavo meistrai, sudėjo radiatorius, pamatė, kad elektros instaliaciją reikia paremontuoti, paremontavo. Sakau, kur kreipiesi su prašymu ir pristatydamas, turbūt paaiškindamas šios šeimos bėdas, visi labai geranoriškai žiūrėjo tai. Nuostabi šeimyna, nuostabus vaikai, tikrai visi labai draugiškai padeda, visi šoka, griebė, darom, kas ką galime. Nereikia sakyti kažką tai prašyti, paklaus užtenka. Įmam, vaikai šiukšlės tvarkom, vieni per langą neša, vieni į konteinį neša, kiti iš namų neša. Ta laužiam, darom, tą dedam, dažom. Sakysim, aš dažau vieną dalyką, pradedu daryti kažką, tai merginos padėsim. Daug teptuką, daug dažų, jos jau dažo kitą radiatorius, smulkmenas užbaiginėja, eina paskui. Todėl taip ir gaunasi. Ir tikrai vaikai labai tokie bendraujantis yra, malonus, močiutė labai faina, malonė yra. Atsisėdė, sakysim, vakarė dirbamas, ką matai, kaip kačiukai prie močiutės. Apsikabinę, ypač berniukai, tai kaip kačiukai, jos nenulpa visą vakarą. Močiutė tai tik viena. Iš tiesų taip per tą kelias savaitės, kada mes čia esam, taip pripratom ir prie tos šeimos ir taip kiekvieną vakarą grįžti po darbų į namus, nu ir žinai, kad to jau truputėlį pailsi ir iš karto keliauji į šią šeimą atlikinėti darbus. Mes prie jų pripratom, aš manau, ir vaikai prie mūsų priprato jau. Ir šiandieną tą užsimezgusi turbūt mūsų bičiulystė jau, aš manau, jinai nebeišnyks jau, sakykime, ar kitą, ir mes visada ar tai turėdami laiko ir per šventes ir šiaip pasidomėti, kaip tai šeimai sekasi, tikrai užsuksim. Kodėl to savo laiko negaila? Nu kaip negaila, norisi žmogui padėti. Kaip atvažiuoja, pamatai, argi jie neturi teisės gyventi geriau? Yra tų medžiagų, rasime. Kiek jau žmonės padėję, tai aš dėkingas būsiu iki grabo lentos.